Vandos švarus. Lauk, patikrinam. O langas gražas. Oi. Nepamirš paspausti prenumeruoti ir varpelio, kad nepraleistų naujų vaizdo įrašų. Tai ką, ar jūs esat pasiruošę, nes aš ne. Taip, taip. Aš bėgu. Taip. Aš bėgu, dabar žiūrėkit, ką aš stebuklingo padarysiu. Tai čia reikia užsirakint. Tu. Čia užsirakinsim. Akinčiau. Ką? Tu dažnai virtuviai būni. Aha. Gal norėsiu sukt iki virtuvės ten, iki kriauklės, vandens pasisemt. Aha. Ne, čia vandens, čia žinok, vanduo visai švarus. Ten batas plaukėjo vandenį, bet nieko tokio. Batas? Aha, bet skanus batas. Toks biškiai išūdai mintas buvo. Tai jis dar geriau. Kas ten už metalinių durų slepės? Ha? Kur? Kokiu? Kaip tu matai ką? What? Aš tau antakis matau. Manu, ką? What? Kaip mano tu antakis matai? Pro langą jau tiek švyti. Blen, kur tu? A, jis jau išėjai. Nu, tai atiek į virtuvę, ateik. Gerai, žodžiu, dėdulė, aš išėjau jau. Ne, tai neik, pasileik. Nu, ne, ką ten matai? Tai gal nori ateit pas mane, va čia kažkaip tais. O, kas čia? Kur? Čia yra niekas. Tūlį ką radai? Aha. Ir kas tūlė, lėte? Į Narniją gal nori ateit? Taip. Bet koks čia mažas namukas. Nu, bet užtiktinai. Oi. Palauk, Čia negalima. Kas buvo, rado? Jie surado. Nu, kodėl būtinai ten turėjai pasižiūrėti? Profesionalas surado. Gerai, daryk duris. A, kas duris? Čia nebėra. Oi. Kur? Aš Narnijoj. Ateisi? Gerai, einu į Narniją. Tu bent žinai, kaip ateit. Jo. Pro paveikslą. Duris, kurios nesinarnė. Nu, atidaryk. Nu, ką radai? Šūdų krūvą. Graži Narnija, kvepia. Ne, dabar tu šakės. Kodėl? Ką aš padariau? Kas čia? Kas ten? Kur? Ką radai? Kas čia? Kas ten? Ką jis rado, Faristeri, ką jis rado? Tave? Galbūt. Ką jis rado? Ne, jis... Kuris? Durys atidarė, blemba? Ne, tik ne tai. Fuck. O ne aš. Man atrodo, jisai nebeišėjo. Įstrigau. Nesakė, kad įlindai į tą kambarį. Ateikit padėti. Faristeri, man rodos, kai kas įstrigo. Really? Jo. Pelėpė įstrigo už durų. Oh my god. Padėkit. Na, iš tikrųjų čia galim kažkaip pabėžti. Čia, žinai, aš tau pasakysiu tik tiek, kad tu atėjai patį durniausią spotą. Nes durnesnio spotą. Čia, dabar žinai, tu atidarai duris, tu aiškiai matai, kad nieko nėra. Aš nežinau, ko tu įlindai čia. Jo. Ta prasme? Išleis. Nu, blemba, bet tu mani sumuši. Aš tau duosiu 5 sekundės. Nu, gerai, 10. 10? Mhm. Gerai. Tai tu nusisuk į sieną. Gerai, aš bėgau. Jūs atrodo, kad reikščiai žiūrėjau. O jeigu tu sakai, kaip greitai, nu. Nu, šakės. Nu, jau ieškok. Jau. Aš nespėjau išėjai. Tai tu žiūrėk, tu išlysk ir žiūrėk į paveikslą, aš išbėgsiu. Gerai? Mhm. Aha. Nu, skaičiok laiką.
1, 2, 3, 4. 4, 5, 9, 7. Nu, dėdė, bėkit. Kur tu? What? Tak kur tu nubėgai? Aš nežinau. Narnija. Nu ką, aš jums pasakysiu, dėdė. Suradot vieną, suradot sveikinimai. Nu, blamba, brolysimo. Palauk, dar su kojom galiu paplot. Palauk, pabandysiu su kojom paplot. Man atrodo, jis įsilaužys kojus, vat aha. Palauk. Girdi? Čia su kojom tau paplojau. Čia, žinok, kurime, aš tik kartą į metus kažkam paplot galiu su kojom. Tai sveikinimai. Gerai, nu ką, aš bėgsiu, slėpsiu, kokis greitas, eik tu su, žvėris laksto. Gerai, aš pasislėpiu. Noris, aš žinotinausiu, kur aš buvau. O kur tu buvai? Akinčiau. Akinčiau, valio. Akinčiau. Aš matau, akinčiau, akinčiau, ką matai. Ne, ko ten medžių žiūri? Hello. Kur? Kur hello? What the hell? Vienas. Ir jis pasirodė. Kriuk. Hello, hello. Kaip laikotės? Kaip sveikata? Pabiškė, ieškau čia kelių žmonių. O kaip jums sekės? Nu. Man visai neblogai, žinot, gal galit maisto kaip nors atnešt man. Valgyt nu, norėčiau, bet biškit. Rimtis atnešt maistą. Nu va, nuo obel, nu tipo nuo obel sobulį kokį, ne? Nu. Aš valgyt nu. Pala. Ah, nuskyniau. Kur tu čia? Nu? O? A kur o mano maistas, tonas? Ką? Alio, ponaitė. Pona... Aš jums atnešiu obulį, bet netarandu. Nematau. Nematau jūsų. A, nu jo. Apsisuk. Oi. Oi, oi. Kaip jis ten atsirad? Hebra, priimkit. What the fuck, aš šiais? Kaip jis ten patekai? What the fuck, aš bėgu. Iš kur jūs čia blėm mane? What the hell, aš nesitikėjau, blėm bėkit. Slėpkitės, nežinau. Aš tikiuosi skraidyt nemoka. A, pa kur jūs? Skraidyt? Pa kur jūs? Nukinčiau bėg. Kur? A, labą dieną. O ne. Aš paskuisiu, kurio anoksas yra. Ne, neskūs. Aš paskuisiu, kuris yra. Panas. Ne! Tai tik manęs nežudyk, aš paskuisiu, kuris yra. Šitas mygtukas turi... Ne! Nužudė jį, ne! Nekaltą berniuką nužudė. Nu, sunkiai dėdulė, sunkiai čia jūs kažkaip. Aš gal einu kameną pavalysiu geriau. Sakot kameną? Ja. Ka, o gal kamenas mane pavalys? Kas ten žino? Tai, žodžiu, aš gal einu pas Foristerį. Foristerį nenori kompanijos priimt, palauk. Kurimi, kaip tu ten užlipai? Aš nežinau. O, čia mygtuką. Prisimenu. Jis mygtuką rado, ne! Eik, oh, shit. Eičiau. O, ir kas turėjau buvo? Nukristi, aišku. Nu jo. Kas buvo, kur buvo? Kas buvo, jes, kad kurimi mane. Vak. Ša. Kortų gal turi? Aš pabėgiau, niekur jo nebuvo, toks įbėgau į namą. Tai ar tu pasiruošęs savo užduočiai sudėtingai? Žinoma, kad ne. Bėgam taip. Gerai, Foresteri, nori savo išbandymo? Nu, šok. Tai atėk į pirmą aukštą, miegamąjį, didelis miegamas.
Mėgamasis. O, fuck, šitą pirdolą. Radai mygtuką, ne? Dabar atik. Šitas pirdolą. Kaip tu nepakliūni? Slaptos durys. Ar kas čia ateina, alio? Kandžijas durys. Kas čia ateina? Kas ten? Atik čia, nais matai mane? Matau, dabar tavo užduotis bus tokia. Tau iš kairės ir dešinės yra svirtys. Norint atidaryti duris, tau reikės atspėt kodą, kad atidaryt šitas geležinės duris. Nu? Oba, pakliuvat į vidų. Nu, dabar ar pasivy... Tai ką, išeini? Jau išeini? Jo. Nagi, nagi, nagi. Ir kaip jūs pas mane ateisite? Atėjimo būdu. Rasit įėjimą, rasit stebuklingas duris. Was nu. Das is? Nu? Nu? Tai... Tai ko jūs durų netidarėt? Mediniu. A, alio. Furistė, alio. Tave uždarė, man rodas, ne? Taigi va, medinės durys, alio. What the hell? Negaliu išeiti. Silpnas, uždarė tave rimtai? Jo. Akiniuotis nulinkęs virt nebėra, nieko. Tai tu, ką, tu per daug silpnas nemoki medinių durų atidaryt? Nemoku, kiau. What the hell? What the hell? Kaip jam nesigauna durys atidaryt? Slabakas, blemba. Tau kačialintis reikia pradėt. What the hell? Nepastumė medinį. Gerai, aš bėgu iš čia. Tratata, tratata, aš laisvį esu. Oh, hello. Labą dieną. Kaip gyvenimas pas jumis? O kur tas gerai, žalias? Anteną tvarkau, anteną tvarkau. A, anteną, mato. O ta žalias jaučiu krūmę kokiam sėdi, ne? Žalias tai žalioj vietoj. O jis dar vis Rusija ar kuris? Ponai, labą dieną. Ką labą dieną, kur jūs? Čia biškį mašinėlę, bandau ar traktorių kažką. Mašinėlė. Palau, ką? Kur jis? Mašinėlė jau ieško to. Bėg! Aš nežinau, kur tu, bet bėg! Aš nieko nežinau. Jis ieško. Jis ieško, jis nežino, kas. Ta-da-da-da, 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 ta-da-da-da-da-da-da. O to buvo. Jis atina. Sad, my friend. Jis atina pas mane, hebra. Ateik pas mane greitai. Ateik. Kom. Įveiksiu šuolį. What the fuck? Ok, jūs manęs nematėt, aš jūs irgi nemačiau, gerai? Gerai. Ir skalbenkės ateik. Aš ant skalbenkės. Kokios dar skalbenkės? Irgi tenkia. Jis ant stogo? O ne, jis ant skalbenkės. Ai, tu ant skalbenkės. Liam baltas prie skalbenkės. Ne, jis ant skalbenkės. Skalbimo milteliai. Atradau žaltį. Skalbenkės. Kas drįsta prie mašinos būti? Kas mašinas? Kai mašiniukas. Taigi mašina kieme. Sėdarbi. Bandau. Ne, kur jau, kad jis pamatė, ką? Bišę, pamdžiu. Dar tokiam spotė sėdėjo, blėmba. Kaip jis nepamatė iš pirmo karto? Aš nežinau. Geriausias spotė buvo. What the hell? Eik tu savo. Nieko, tikslas įgyvendintas Sanoksą pirmą kartą rodau. Pirmą kartą. O, tobulą vietą. Pirmą nieks nerado. Suprato. Spauskit laiką, jeigu manat, kad pirmas bus surastas akiniuotis. Ne. Ne, pirmas aš bus surastas. Ne, hevra, čia biškį darom magijos. Gerai, kad prie pat šūdų kruos yra skalbenkė. Aha. Kurgi ne. Kai šūdą nylipi, gali nusmazgaut kojas bent jau. Taip. Dėdė, stojat. Policija. Viskas pagauta, surakino, viskas eina kartu su... Ką dėrimi, kurmi tu? Stoji vietoj! Stoji. Turim bėglį, visas baltas. Reikia pastiprinimo. Reikia pastiprinimo iš dangaus. Davai, einam, su manim, viskas, einam.
Einam, va, ateinu iš paskos. Einam. Va, einam. Va, čia matai dėžę, va, kur tu, va, lipki vėdus, jau. Vienas jau skanėstas yra, kur likusieji du, ką? Laisto gėlę. Vyrai, čia yra kaukulė, man atrodo, jis mus suvalgys. Nu ką, ponaitį, arba nulipat, arba aš pas jūs ateinu. Eini dabar iš paskos. Eini. Nudribau karočią. Kur tu? Lipi prie nusikaltelio, nu, lipi. Nu kur tu eini, aš... Lupsiu. 3, 2... Mes kai? Jis bando mano kantrybę. Radau kaip pabėgti. Leba, nu kurmi foresteri, ką tu dirbi, nu? Ką tu dirbi, nu? Sakau, pabėgsiu. Leba, bėgais nuo manį. Dabar paskutinis, nu ką, enter. Enterį pasiduosi pats, ar reikės nukankinti tave? Nes nereikia iškoti, aš nieko blogo nepadariau. Aha. Turim tai. Jūs manęs nematot, čia iliuzija. Nu lipam į dėžę laiko nėra, man čia, valgyt reikia. Čia ką lipia. Einam kartu su... Nu kokia parduotuvė, laikas bėga, einam va ten. Vienas jau buvo suvalgytas, dabar galvosiu. Nu, kur tu eini į kiemą atgal, laikas. Einam, va ten tiesiai. Ten nu, kažkoks mygtukas. Ai, blemba, nu kas su tokį žmonėmis, ką? Va, vienintelis protingas, įlipo į dėžę, nu. Manęs valgys. Nu ką. Su kom tave pateikti, su salotom ar su vištiena kokią kartą? Nu. Ką čia darai? jis stengiasi išvengti. Atėjo naktis, kebra, atėjo naktis. Žinot, ką tai reiškia? Nu, supratau. Tai reiškia, iki čia. Žinau, anoksi vieną gerą spotą. Aš irgi žinau gerą spotą. Žiauriai gerą spotą. Aš tą parodysiu, kaip aš buvau pasidaręs prieš tai, žiūrėk. Ne, aš geresnį spotą žinau. Aš tau papasakot galiu labai... Tiksliau, aš tau galiu parodyti. Atik čia nais. Atik. Dabar žiūrėk. Čia tikrint bus galima. Kai bus bėda, ateisi čia, šita čia ir šita, oba, ir ten, matei? O, bože moj. Jis jau pradėjo bėgiot. Jis ateina, Foresteri. Kaip jums ten sekas? Žinai, Foresteri, ką tai reiškia? Run for your life, bliam. Va, bu. Palauk, naik už durų. Žiūrėk, iki 3. 1, 2, 3. Bėk, Foresteri. Visus beveik matau. Bėk. Kaip šį vyks? O ne. Aš tai pagauksiu! Tu! O teik čia, bėglyto! Bėk, kur? Pastrauk! Gerai, sorry. Palauk. Aš tu apėjau, kur tu mane žaidė? Manęs nepamatė. Eina savo. Mažai trūko. Prisišykęs bėgu biškiai. Gal nori ateiti iki virtuvės? Jep. Nu, ką matai? Vandos švarus? Lauk, patikrinam. O langas gražus? Oji! Kai šį ką tik buvo? Ir aš pabėgau. Ne, Noksi taip negalima, tu pat žinai, kad taip negalima. Ką? Aš gi nečytinu. Aš viską mačiau, Noksi. Baisu, net nelegalu. Nelegalios prekės. Net nelegalu. Aš esu sukrestas. Oh my gosh. Ką jis padarė? Padarė tai, ko tu niekada negali suvokti. Tavo akiniai. Ai. Tavo akiniai nemato, ką jis padarė ką tik. Aš visą vaizdą mačiau netyčia.
Jis negali stoti juoktis, jis tikras mano mato. Tą ką Noksas padarė, tai čia yra tiesiog nelegalu. Oh my gosh. Bam, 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 bam. Oh my god. Oh my gosh, sveikinu ponas. Patron, ne, aš čia jau nesveikiu patronus, mane čia jau buvo kito levelio trolas. Varam, varam, radadadada, ui, ui. Bam! Aš... Žiūrėk, slaptavėte. Žinai ką? Mane tai dėl suosite. Enteris tai kažkas stebė viską pro lapus. Pro kurios lapus? Nežinau. Gražius. Yra telikas, matai teliką? Jo, matau. Jo, matai, dabar anteną vieną sutvarkyk, matai jos abi dvi kairę į kitą pusę, jo. Pažiūrėk pro langą. O, laba diena. Nu, davai, atbėk. O, gerai, toj, biškį palauk ten už toj. What the fuck? Turim ten traką tą patį padarėjai? Ne, aš dabar biškį kitaip dariau visą tai. Padėk, padėk, Anoksai, please, man, padėk. Ne, come on. Gerai, Foristeri. Negaliu. Fuck, Foristeri, gelbėk. Kur tu, Foristeri? Už tavęs, Anoks, už tavęs. Ne, man mingi čia nuo manęs. Ui, ui. Ne, ne, dėdė, ne moški, ne, jis man išdavęs buvo, fuck. Dabar ilgas raundas bus, aš to pasakysiu tik tiek. Ja, ilgokai teks palaukt, kol tu įsirasi. Nu ką. Labą dieną, reisa gerą, kaip sakant, enterį. Ne, pas mane. Nu ką, slepiamės, slepiamės, rodyk profesionalę, kur pasislėpti. Einam, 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 žino viską. Čia va, tai padarom, tada padarom va tokį trolį. Ai, Foristeri. Pa kur jie pabėgo, nebematau. Kur jis nubėgo, kur? Kur? Jis profas. Jis žino, ką jis daro, nes jis karočia auksinį kardą. Tu... Jūs jokaujat. Ne, ten geriau neįt. Jūs jokaujat. Ne, aš geriau... Fuck, kažkur kitur. Parašyk tu man laišką, meilis. Na, labą dieną. Labą dieną. Labą dieną, ar visą gerą? Mane šiandien ir aš nematomas. Labą dieną. Labą dieną, ar visą gerą? Ten nieko nėra, jeigu rimti, bent aš nematau. What the fuck? Jo namė. Jo namė, Foristeri. Jo namė. Kortom žaidžia. Jis toks išlindo, toks pasižiūrima. Toks, hello. Hello. Geriau tu slėpkas, nes jis atei. Labai mano akyse, jis mirė. Labą dieną, ir visą gerą, kaip sakė. Jis mano akyse mirė, hebra, čia buvo baisu. Jis savo akyse buvo tiesiog sudestruojant. Aš atrodo supratau, kur akiniuotis. Akiniuotis. Kas? Aš norėjau į tą vietą eiti ir tai jau ten. Aš galvoju. Karočia. Ar man pasirodė ar ne, ar jis ten? Jis... Fuck. Nukritau nuo trobos. Man atrodo jis ten. Ne, moškis, ne, ne. Tu turėjai mane paskutinį pribaig. Ne. Aš tada būčiau tarsi nebepagavęs. Oi lol, oi lol, oi lol. Ne, negali būti, jei neras. Žodžio, jis žinai kur jis? Ne. Duobėj. Kai duobėj? Padėj. Toj duobėj. Toj duobėj. Tai, žodžiu, sveiki visi čia, karočiu, bandom taip darom. Pirmiausia, einam čia, tada einam čia, tada einam čia, va, einam čia, nice, va čia. Anoksai. Patikrinam ten, tušę, aha, aha, Anoksai, kur tas Anoksas? Tu, what a dude! Sveikinu, pa...
Nu ką, dėdė, ko, durį į durų nėra. Anoksai, prašau paleisti laidotuvių dainą. Viskas, eikit į duobį iš karto, se, užsikaskit, pasilaidok. Peilas buvo, eina saut. Čia kai tu tikėjais, kad aš bėgsiu pas save, aš laukiu. Aš laukiu. Oh my god, negirintai. Ei! Dieną visą gerą. Tu antinė blemba, eini ir tai į duobę. Labą dieną ir visą gerą. Tuokit man antrą šansą, kaip aš tau davėjau. Antrą šansą, nu gerai. Nu gerai. Trenk tokį. Kuči, nu esu dabar daryt. Apo, kur tas? A kur tas? O kur tas? Šio dėdė einat į dėšę, kur... Aš spotė. Arba lipi, arba mušu. Ne čia. Einat per kitų. Pas akiniuoti jo, va, įduobė. Sveikas. Du draugai susitiko. Čia man užprokitavęs biškį. Liko dar vienas dėdulė, klausimas, kur jis sėdė. Nenoriu nieko sakyti, bet fū. Kas buvo? Peržiūrėjau. Ai, ir vėl. Prometėjai šakės. Viskas, dėdė, lipat žemyn, kurmi. Ir be jokių žaidimų. Arba aš tave pirmą užpjausiu. Lipi žemyn. Laiko nėra. Lipi, gerai, šoki. Susilaužai koją, šoki, man nusispėjau. Eini į dėžę, eini su sulaužusią dėžę. Greičiau, ar tave ką pastumtų? Bėk į dėžės. Minutė liko, davai greičiau. Nu, koja skaudo, jodgi taip iš aukštai šoko. Jam koja sulūžo, eini. Eini tarp savo draugų, nusikaltelių. Į dėžę. Šo, lipi. Net... No. Nu va. Uhu, vii. Nu ką. Kuri pirma? Žiūrėk, ką? Aš tau kiaušinį iškepsiu ir tu mane paleisi. Tai palauk, man reikia salotų kokių pasiruošęsų, kad jūs suvalgyt. Prieskonių. Prieskonių, jo. Gerai, žodžiu, tai va, buvo labai smagu, smagios paieškos, dabar reikia valgyti. Niam. No, jis man suvalgė. Nu, ple. O, taip, kaip skanu buvo, hebra. Jeigu manat, kad buvo skanu, paspauskit laiką, prašau. Like. Paspauskit laiką, nes akiniuotis mane primuš, sakė, jeigu nesirinksiu 3000 laikų. Tai paspauskit laiką, prašau. Aš dasidėsiu. Labai. Nu ir dar ir tas nori mane primušti, tai spauskit laiką. Spauskit laiką arba jie mane primuš. Ką?